Kaip minėjau, labai krenta į akis pataikymo procentas. Labai žemas pataikymo procentas yra 4 kartus mažesnis realiai tritaškių pataikymas ir kita dvitaškių ir nu ką, gynyboje aš manau mes tikrai, sakau, yra tos rungtynės, kur labai negalėčiau žaidėjams duoti labai daug pylos, nes tikrai gynyboje žaidėm neblogai, visas rungtynės kažkiek daugiau, mažiau mes elsavom Klaipėdai į nugarą, žinom, kaip jie paskutinius mačus sužaidė su ta pačiu Lietkabeliu ir su Rytu, kaip žaidė triuškino, tai aš manau, mes tikrai garbingai sukobojom, šaunuoliai vyrai, kad aštuoniese taip pat laikė tokį kaip sakant, spaudimą ir lyg tai buvo pabėgę, 15 vėl čiut grįžo. Jeigu aš manau, būtų truputį geresnis pataikymas, tai būtų dar geriau. Kažkiek tai, nu, nesakau, kad mes šiandien, gal aš manau, turėjom šansų laimėti. Jeigu mes būtum pataikę pradžiai savo tuos metimus, panašiai laikę, kaip ir su visom komandom, kurios yra stipresnės, nu, taip galvoju, kad pagal tą Klaipėdą vis tiek pagal biudžetą, pagal žaidėjus yra stipresnė komanda, tai jom reikia duoti, kad jie iki galo išlaikytų, paskui, žinot, sėkmė. Treneriai, ar esant tokiam kritiškų pataikymų, bandėt iešot kažkokių alternatyvų, kurime kažko? Nu, bandėm, matėt. Bandėm akcentuoti, kad ir Kupšų įmės tuos taškus, bet nežinau, Kupšas dabar, nežinau, jis gal jau išvažiavęs, nes ten buvo, žinot, mes kaip šnekėjom, kad pamaina pas mums gali būti, Klimavičius ateit, Kupšas išvažiuoti, gal dar negrįžęsis, aš taip galvoju. Nes tas rungtynės dabar, kaip žaidžiam, tą sezono metu kažkiek geriau žaidė, bet dabar, sakau, akcentavom prieš Juciką gavom, prieš mažesnių Šarakauską, kur reikia tik tai jėga paimti, mes tokius, nu, aš manau, su juo reikės labai rimtai pasišnekėti, nes tai yra žmogus, kuris man turi padėti. Ar daug įtakos tam pataikymo procentui turėjo nuovargis, visi žaidėjų mažai, rungtynių daug? Aš nežinau, taip pat čia žinot, kaip galima visko, aš manau, kad nuovargis tai tikrai turėjo, nes žinot, mes labai sunkias turėjom rungtynę su Poeliu, paskui iš karto žaidėjom su sekmadienį, kad šeštadienį būtų, sekmadienį žaidėjom su Utena, irgi sunkios varžybos, trečiadienį su Bona. Jos atrodo nebuvo sunkios, bet ta Bonus labai fiziškai stipri komanda, tai mami tikrai, aš mačiau, kaip vyrai, kad ir pralaimėjom, labai buvo pavargę, tai aš manau, kažkiek turėjo, bet negalima visko ir aš manau, ir Klaipėda taip pačiai žaidė, išvyko ir jiems sunku, aišku, gal jie suolelį tą ilgesnį turėjom kažkiek lengviau, bet sakau, aš šiandien yra tos rungtynės, kad pralaimėjus nėra labai didelės nuoskaudos, nes tikrai matėsi ir vat, sunus tas pats, kur Vilnių gaudavo domas, įsijungė šiandien, pasakyta buvo, žais nereikia ten kažkiek taškų, bet turi ten 15 minučių ar kiek, 20 išeiti ir padėti, nu, buvo neblogai, tikrai. Ankstyvos Pauliaus Ivanausko surinktos pražangos, ar daug turėjo įtakos? Ai, nu, aš Pauliui turėjau daug, kaip sakant, žino dabar, kad likęs tas vienas įžaidėjas, tai turėjau daug pretenzijų pradžioje, nes nu, tikrai buvo daug tokių klaidų, tokių nelogiškų, nu, žinot. Aišku, norėtųsi, kad geriau žaistų. Suprantat, kai pasižiūri, vat, galim užmestą akį net, kas čia dabar, kur tas jūsų Girdžiūnas, nu, vat, pažiūrėkit. Kaip be būtų, jie ten 13 taškų komandai, nu, Ivanauskas 3 taškai. Randat, vis tiek yra, kaip be būtų, žaidėjo, mes, aišku, neturim tokių žmonių, kur... Taip, mūsų komanda iš šiais metais, aš sakiau, trūksta gal tokio, mes pasiėmė aštresnio, tokio žaidėjo, kuris pataikytų. Randat, spaudžiasi visi varžovai, matėt, nu, davė pradžioje realiai mėtyti laisviem, Lipkevičius, Kulvietis, mėtyti laisvi. Reikia tik pataikyti. Bet čia visom komandom, taip, žiūrėkit, Žalgiris irgi. Pataiko tik tai apie 40% tritaškius ir atrodo viskas gerai, nors ir ta gynyba, bet vis tiek tas. Pataikymas yra, kaip sakau, prieš 6 metus, kai visi juokėsi, kad pašiškų visi mėtėjo tritaškius, kokia 30 tritaškių. Dabar visi mato, kad bet tų tritaškių labai sunku apsėti, reikia pataikyti iš toli, gynyba tokia padėjimai, reikia pataikyti iš toli.